didžiausioje Baltijos šalyse interneto tendencijų konferencijoje Login 2011. Daug dėmesio buvo skirta interneto ir informacinių technologijų ateities vizijai bei naujoms galimybėms, kurios, pasak ekspertų, yra daug žadančios. Ypač daug vilčių siejama su šviesolaidiniu internetu. Laidinis internetas Lietuvoje jau istorija, o vienos didžiausių šalies IT kompanijų, 5 kontinentų siūlančių sparčiausią šalyje šviesolaidinį internetą Skynet atstovas teigia, jog interneto spartos problema Lietuvai negresia. Šiandien Lietuva pirmauja pagal šviesolaidinio interneto spartą pasaulyje, o Skynet siūlo ypač spartų ir kokybišką internetą. Pralaidumas šiuo metu netgi iki 5 gigabitų per sekundę užsienyje ir iki 10 gigabitų per sekundę Lietuvoje. Apskritai mes žadame gerinti spartą ir kokybę, todėl Lietuvoje tikrai negresia interneto sulėtėjimas. Dar visai neseniai Lietuvoje internetu naudojasi tik nedidelė žmonių grupelė. Šiandien jis 58% Lietuvos gyventojų kasdienybė, o ateities perspektyvos dar šviesesnės. Prognozuojama, kad iki 2015 metų interneto naudotojų skaičius sieks 85%. Per 2 savaites Lietuva susirašė 25% Lietuvos gyventojų. Ir fantastiškas skaičius. Per 2 savaites 1/4 lietuvių. Tai nuneša šunį ant uodegos tyrimus, kad tik 8% lietuvių perka internete. Nemanau, nes susirašyti, kur turi nurodyti savo religiją ir viską, yra žymiai sudėtingiau, o tą padarė 1/4 žmonių. Tai aš manau, kad mes ne tik savo socialinę veiklą perkeliam internetą, bet ir viską, ką mes darome, tik komercinę ir taip toliau. Tai netolimos ateities perspektyva, aš manau. Vienos populiariausių ir pasaulinį pripažinimą pelniusios mobilių žaidimų bei programų interneto svetainės GetJar įkūrėjas ir vadovas Ilja Laurs šiais metais gavęs ICC Lietuva partnerio bankos noras įsteigtą verslo ambasadorius apdovanojimą teigia, kad Lietuva gali didžiuotis interneto ir mobiliųjų technologijų sričių pasiekimais. Iš tikrųjų norisi labai pasidžiaugti tuo, kad Lietuva jau yra labai nemažai pasiekusi būtent naujose technologijose internete. Ir čia gal norėsiu pacituoti Anglijos, Britanijos premjer ministro Davido Cameron'o žodžius, pasakytos prieš 3 savaites Baltijos šalių, reiškia Nordic šalių regionų suvažiavime, kad Lietuva yra aukšto greičio interneto ir mobilių aplikacijų šalis. Tai yra Britanijos premjer ministro žodžiai. Tai tikrai norisi pasakyti, kad internetas Lietuvoje yra išvystytas. Mobilios technologijos yra iš tikrųjų labai aukštam lygmeny ir pasakysiu, kad jos Lietuva patenka pasaulio 5-tuką pagal mobilių technologijų skorbimąsi. Taigi tiek dabartinė situacija, tiek ateities perspektyvos daug žadančios. Tad galėsime džiaugtis dar spartesniu ir kokybiškesniu internetu.